Šokiai, dainos, juokas, pokalbiai ir šviežiausių pirago aromatas. Visa tai tiesiog gniaužia kvapą vos įžengus pro Šakiuose įsikūrusios organizacijos Namai visiems duris. Ilgai burta bendruomenė čia tarsi šeima, o jų vykdoma veikla šildo širdį. Tai organizacija paremta savanorystės skatinimu, tai būtent, kad visos veiklos vykdomos kviečiant savanorius, bendruomenės norius prisidėti prie šitų veiklų. Mūsų organizacijoje vyksta daug įvairiausių užsiėmimų senyvo amžiaus žmonėms, žmonėms su negale. Dabar teikiame ir socialinės paslaugas, tai jeigu taip trumpai pavardinus, tai pradedant nuo labdaros valgyklos, kuri pas mus gyvoja jau 10 metų, tada prijungėme maisto pristatymą į namus, tai yra, pamatėme, kad yra seniorų, kurie negali ateiti iki labdaros valgyklos, tai savanoriai jiems veža šiltą maistą į namus. Taip pat organizuojame įvairias veiklas senyvo amžiaus žmonėms, tokias kaip sociokultūrinės paslaugos, tai yra turbūt pastebėjot, kad čia vyksta edukacijos, taip pat yra šokių pamokos, įvairios ekskursijos, iniciatyvos. Prieš gerą dešimtmetį kebabų kioską bei kavinukę Šakiuose atidariusi organizacijos įkūrėjų šeima pastebėjo, kad dienos pabaigoje kavinėje lieka kalnas maisto, kuriuo galima pavaišinti šakiečius. Po kurio laiko gimė mintis išskirtiniame mieste įkurti organizaciją, kuri ne tik pamaitintų alkstančius, bet ir ištiestų pagalbos ir draugystės ranką tiems, kuriems to labiausiai reikia. Būtent toj kavinėj pastebėjom, kad vakarais lieka maisto, kurį galbūt išmesti gaila. Tai kreipėmės į savivaldybę ir pasiūlėm tokią idėją, kad mes galim pamaitinti dar kokią 10-15 žmonių nemokamai. Tai tiesiog, kad maisto nereikėtų išmesti, galbūt kažkam tai pravers ir pagerins kasdienybę. Tai mes taip ir pradėjom daryti, tačiau pamatėm, kad šitai veiklai reikalinga kaip ir atskira organizacija, nes tuo metu tai nebuvo kažkokia VŠI, tai buvo labas, kur vykdėme pelno siekiančią veiklą. Tai įsteigėme nevyriausybinę organizaciją ir pradėjom tą nemokamą maitinimą. Tai visa tai plėtėsi ir pamatėm, kad grįžtamasis ryšys, tas vidinis emociškai, yra daug didesnis, negu vykdant kažkokią pelno veiklą. Tiesa, darbuotojų čia vos keli, tad visą gyvybę palaiko ir širdis apsilankiusiems džiugina savanoriai. O ir pastarųjų istorijos verčia šipsotis. Ką aš visiems ir pasakoju, kai prieš 5 metus, mes dar veikiam kitose patalpose, atėjo moteris vyresnio amžiaus ir sako: rytoj aš išeinu į pensiją, ar galiu pas jūs ateiti dirbti? Ir aš sakau, bet mes neturime etatų, mes neturim pinigų darbo užmokesčiui. Jis sako, ne, aš be pinigų noriu pas jūs dirbti. Ir kas įdomiausia, jis tikrai išėjo į pensiją, ant rytojus atėjo pas mus savanoriauti. Ir jinai 4 metus savanoriavo diena iš dienos, ėjo, virė sriubą, dalino žmonėms tą sriubą. Tai man yra labai gražus pavyzdys, kada žmonės va, tiesiog turėdami laisvų laiko arba nenorėdami dar būti tokie nereikalingi niekam seniai, kaip kiti sako, tiesiog įsilieja į bendruomenę ir savo jėgomis dar padeda kitiems. Organizacija praėjusiais metais buvo pastebėta ne tik Šakiuose. Specialiuose Europos būrio apdovanojimuose Namai visiems gavo apdovanojimą už bendruomeniškumo kūrimą. Giedrė Šedbarienė atvira. Toks įvertinimas buvo tikras postumis. Tai, kad mus pastebėjo, apdovanojo ir įvertino, tai rodo, kad mes esam teisingame kelyje. Tai galbūt įkvėpė naujiems projektams, tas matomumas, žinomumas, netgi kas buvo labai keista, kad mes čia jau tikrai ne pirmi metai Šakiuose, kur Šakiai yra nedidelis miestas, bet būtent po šitų apdovanojimų atsirado žmonių, kurie atėjo su mumis susipažinti. Kaip ir pamatyti, o jūs čia tokie esat? Tai vat kartais turbūt reikia išeiti iš savo miestelio ribų, pasirodyti plačiau, kad ir čia tave pamatytų. Tiesa, planų ateičiai čia gausu. Namai visiems planuoja įsteigti ir senjorų biurus, kur atvykę veiklus gyventojai galės būti nukreipti į įvairiausias veiklas, savanorystės bei vietas ir taip save realizuoti, padedant kitiems visuomenės nariams, bei taip pakeisti dar gausesnio būrio žmonių gyvenimus. Gintarė Valancevičiūtė Stanikūnė, Šakiai.